Sveika iš mokyklos komanda. Noriu Jums asmeniškai padėkoti už Jūsų nuostabų darbą iš mokyklos kursuose. Evgenijui noriu padėkoti už tai, kad jis pasidalino savo žiniomis, bet ne teorinėmis, o praktinėmis, kas yra labai svarbu. Nuo šiol viskas yra kitaip. Nieko nebebus taip, kaip buvo anksčiau. Dabar aš žinau, kur eiti, ką daryti ir ko siekti gyvenime. Nuo šiol aš žinau, kad reakcija į bet kokią situaciją yra pagrindinis dalykas, kurį aš turiu išmokti valdyti. Šiandien mano gyvenimas yra daug geresnis. Jis tapo ramus, vidinė ramybė užlėjo mano širdį. Ačiū Jums už tai. Ir kaip Jūs sakote, mes negalime sustoti. Mes esame tie, kurie esame ateitis. Mes esame tie, kurie būsime kažkas nepaprasto, nes mes norime daugiau, norime žinių, norime mokytis, norime tobulėti ir negalime sustoti. Tad susitiksime verslo ABC kursuose. Nekantriai laukiu. Ačiū Jums dar kartą už viską.